Sveiki. Sveikinu visus su Pasaulio lietuvių vienybės diena. O mes ją kartu su kitais pasaulio lietuviais švenčiame čia, Vilniaus Lukiškių aikštėje. Bendraukime. Su tokiu šūkiu šiandien pasitinkami Lietuvos ir pasaulio lietuviai. Minint Stepono Dariaus ir Stasio Girėno skrydžio per Atlantą metines, šią dieną raginama prisiminti šio istorinio skrydžio tikslus. Pasitikėti savo jėgomis, gabumais ir suvienyti abiejose Atlanto pusėse gyvenančius lietuvius. Iš tikrųjų, šventė pati savyje turi emocinį krūvį, Darius ir Girėnas skrido su tam tikra misija, su, galgi net sakyčiau, labai didelė moralinė misija apjungti čia už Atlantoje gyvenančius lietuvius, visame pasaulyje įkvėpti jiems drąsos ir stiprybės. Šitas žygdarbis tebegyvena mūsų širdyse iki šiol. Ir kaip simbolis, ir kaip nepaprastai drąsus poelgis. Tai tos drąsos visada reikia ir dabar jos kartais trūksta gyventi drąsos ir prisimti savo tam tikrus iššūkius. Manau, kad Dariaus ir Girėno indėlis tai ne tik tai Lietuvai, tai visam pasauliui. Tai, kad dabar saugiai jaučiamės skrisdami lėktuvu per Atlantą ir tai jau nebe joks nuotykis ar iššūkis, tai yra ir jų indėlis. Ne viskas visada pasiseka ar linksmai baigėsi, bet atsiminkim gerus dalykus ir darykim ateičiai. Lietuvos ir užsienio lietuviai šiandien Lukiškių aikštėje susibūrė bendrai iškilai, kurios metu skraidino simbolinius Lituanikos lėktuvėlius, dalijosi pilietinėmis ir bendruomeninėmis iniciatyvomis, kurios ateityje galėtų virsti darbais. Man gražiausiai tai tie vaikučiai bėgiojantis ant žolės ir kurie demonstruoja kažkokią naują Lietuvą. Lietuva, kuri gimsta, gražia, žmogiška, susitelkusia, nepadalinta, kūrenčia, iniciatyvę, tokia, kurią galim didžiuotis. Pasaulio lietuvių vienybė. Ar jaučiate ją grįždami į Lietuvą, taip pat ir būdami Jungtinės Amerikos valstijose? Jaučiu ją vis labiau ir visur. Ir galbūt ta grėsmė, kuri artėja link mūsų sienų, ją sugražina ypatingai. Pasaulio lietuvių jaunimo suvažiavimas, įvairūs pasaulio lietuvių renginiai visur čia Lietuvoje, šią Liepą, galų gale ir dainų šventė. Na tai yra neapsakomas jausmas. Vytis vėl grįžta į mūsų gyvenimą ne kaip oficialus kažkoks tai simbolis, bet kaip mūsų gyvenimo riterystės, tokio šviesios riterystės, na, va toks ženklas. Ir dėl to ir dabar, na, sakysime, ne vien tik trispalvė puošia mano krūtinę, bet ir vyčio ženklas. Ir čia mes matome aikštėj vyčio ženklą ir virš mano sodybos visą laiką vyčio vėliava plevesuoja. Ir tai kažkaip tai labai, ta vėliava man yra labai džiugi. Jinai savyje turi labai daug galios. Savo įspūdžiais iš pasaulio lietuvių vienybės dienos švenčių ir gerosios bendruomenės veiklos pavyzdžiais galite pasidalinti socialinių tinklų Facebook, Twitter ir Instagram paskyrose adresu Vienybės diena.